Sveiki visi. Žiemos vidurys, esame Seredžiuje, bet panašu, kad atėjo pavasaris. Todėl bandysime palei Dubysą važiuoti iki Šiaulių. Šiandien per brastas lipti tikriausiai nepavyks, nes upėse vandens lygis bent 1,70 m, gal net visi 5. Šiauliuose pilna sniego, bet čia panašu, kad labai ankstyvas ir gražus pavasaris. O, kylam į viršų. Bet kol kas labai sausa. Sunku kilt mašinai. Be problemų. Jo, kol kas sausa ir žalia. Kol kas labai graži pavasariška diena. Bet prie arčiau Šiaulių, jeigu davažiuosim iki jų, turėtume rasti sniego. Tikiuosi nenutiks taip kaip šitą Audi mums šiandien. Nuo kalno greit nevažiuokit. Oi, čia įkalnė rimtesnė, ne veltui Audi apsivertė. Ne, labai gera damiečias. Eina, savo antrų bėgių vos kylam. Pakilom. Nu ką, baigiam priartėti prie Dubysos. Čia aišku tik šiaip griovys. Medžiai kokie seni. Atvažiavom prie brastos numeris 97. Brastos likučiai dar matosi, va. Nenustepčiau, jeigu kažkas dar ir pravažiuoja kartais. Kadangi čia nėra kelio dalis šitą brastą, tai mes tikrai pro ją nevažiuosim. O ir šitoj vietoj Dubysa spėju, kad bus koks 1,5 metro, o gal ir 2 metrai gylio. Tai ačiū nenoriu. Saulė kyla, gamta bunda, pavasaris. Kažkam prireikė ir apsaugos priemonių įveikti brastą. Arba čia, matyt, sėkmingai išplaukė. Bet šiuo metu labai daug vandens, tai tikiu, kad biškį gilu bus. Negilu. Viskas gerai. Nėra ko bijoti. Bet čia dar ne tokios vietos, kad būtų verta išlipti. Nu va, nebent čia jau tokia vieta, kur jau vertėtų išlipti ir apsižvalgyti iš viso. Šiandien važiuojame vienu populiariausiu safari maršrutu – Seredžius Bubiai. Norėjau pakartoti šį maršrutą pavasarį, bet šią žiemą ilgai besitęsiantis atodrėkis atrodo kaip ankstyvas pavasaris. Nors Dubysa iš krantų kaip ir neišlipo, bet klampių vietų netrūksta. Kol kas teko atidėti suplanuotą brastų maršrutą, nes upėse vandens lygis smarkiai pakilęs ir įdomesnių vietų gali nepavykti pervažiuoti. Bet nieko tokio, šio maršruto metu sustosim prie kelių brastų, esančių netoli Dubysos.
Oho. Ai, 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 ai. Vai dar stropą reikia pasiimti. Panašu, kad ne man vienam problemų. Biški nėra gerai tiek giliai pakristi vandenį, bet ką darysi, provėžos tiesiog per didelės. Viskas būtų gerai, bet elektros trūksta. O. Atiduok tas pultelis. O pasau. Tik dar, jeigu ką aš turiu, turiu ir laidinį valdymą, jeigu ką, tai nieko tokia. Bet panašu, kad pultelis nebeveikia. O! Nemalonus buvo gelbėjimasis, nes gervė vos traukė. Įtariu, kad pajungimo laidai šiek tiek apsikorodavo, nes generatorius krauna, gervė veikia, prie gervės joks laidas nekaista, tai įtariu, kad reikia kažkur sustoti sausai ir pasijudinti bent jau pajungimus prie akumuliatoriaus. Ir galėsim ramiai važiuoti toliau. Kas tik sulūžė. Biški nevalo. Atvažiuojame į pačią baisiausią maršruto vietą. Tai yra autostrada. Ne šitai mašinai tokios vietos, bet bandysim neužkirsti kelio eismo ir nenuliekti besipurtant ratams. Bėgėsim gal iki 100. Daug garso. 80. 90. Atidarydam garsą. 100. Ei, viskas dreba. Išgyvenom. Oi. Bėga negaliu išjungti, nes mašina užges. Ir nuvažiuojam nuo autostrados. O, saulė.
Panašu, kad Lietuvoje sveikų tiltų nebeliko. Visi susiaurinti iki vienos pusės eismo. Nu ką, per brastas bijom lipt, lauksim, kol užsideg žalia. Žalia. Važiuojam, gal neįlūšimės. Jeigu lūštum irgi būtų įdomu. Būtų paskutinė kelionė. Gal stabdžiai neperkais. Palygintoje nesijungsiu. Nusileidom. Kasdieną norėčiau važinėti tokiu keliu. Nereiktų visų varomų, užtenka ir galinių. Upės slėniu nelygiais keliais į viršų. Turėtų būti statučiai. Ramiai, ramiai. Ir akmenėlius. Čia panašu iš padangų, kad su lengvikėm užvažiuoja žmonės, tai nieko mes čia nenustebinsim labai. Gerai tie visi varomi, be didelių problemų. Iškimome. –94 brasta per Tvarkantės upę. Brasta kelio dalis, dažnai naudojama ir negili, be didesnių problemų pervažiuojama visiems.
Truputį pasikarščiavau įkalnėje. Per didelis skubėjimas ir noras užvažiuoti į stačią įkalnę, kurioje iškastos provėžos. Panašu, kad čia važinėjo su 35 ar 37 colių padangomis. Leidžiantis nuo kalno, per arti prabraukiau pro krūmus ir palikau veidrodėlį įkalnės papėdėje. Fantastika. Ate veidrodėlį. Nusimoviau. Ate veidrodėlį. Veidrodėlį ate. O sudužo tik nukrita. Sudužo. O, rūpužė. Čia tu negerai. Oi, kaip negerai. Ajajai. Aš tikėjausi, kad taip nenutiks. Bet dėja taip nutiko. Čia kažkas iš kažko dar iškrito. Apsisuku ir išvažiuoju. Šią įkalnę paliksiu jums. Brasta numeris 53. Tikrai jau senokai nebenaudojama. Šios nieko nelikė. Tiek tais panašu, kad kažkas tai ar tai peškom vaikšto, ar kokie gyvūnai kerta ją. Bet šiuo metu tikrai niekas jos nebenaudoja. Diena į pabaigą. Stengiuosi vengti gilių provėžų ir ramiai važiuoju užšalusiu mišku. Artėjame prie Šiaulių, o čia jau panašiau į žiemą. Senovinis kelias. Čia medžių keliai. Oi, kaip šlapia ir slidu. Nežinau, čia išvyks išvažiuoti. Kažką pataikiau gilaus. Važiuojam labai slidžiu keliu. Tai panašu, kad tuoj sustosiam. Taip daryti. Atrodo. Reikia kitą pusę nežintis. Viskas. Och, tu kurmi.
Gerai. Dabar reikia kažkaip išsikasti išvažiavimą. Žodžiu, prisidirbom. Ir bandytas taisyti miškovežio provežas įkritom, nes juose tiesiog žemė pripilta ir dabar neišeina apsisukti. Ir į priekį vos važiuojam. Tai einam ieškot medžio, kuris yra labai toli, prisirišti prie gervės ir bandyti apsisukti ar kažkaip iš čia išvažiuoti. Laukia įdomus vakaras. Gerai. Neaišku, kuom čia baigsis, tikimės geriausia, aišku. Gerai, gerai, varyk, tu... Gerai. Dabar biškai ramiai. Gerai. Atrodo, kad jau apsisukom. Gerai, reikia kabinti. Bet jeigu išvažiuosim, panašu, kad išvažiuosim, tai ne. Džiugi diena tada. Parodom, kiek džiugi. Very nice. Pervažiuoti keliu iki Brastos nepavyko. Nusprendėm, kad šiam vakarui nuotykių užteks. Taip, kad nueisim peškom, pažiūrėsim, kaip atrodo ta Brasta, iki kurios nedavažiavom. Nes panašu, kad čia artimiausiu metu negrįšiu. Ir ką, reikia nueiti iki miško ir pažiūrėsim, kaip atrodo šita upė. Fantastika. Nu, artėjom prie upės. Brasta panašu, kad įveikiama lengvai turėtų būti, bet už jos vėl tokios pat provežos, kurios buvo... Panašu, kad čia miškovežiai važinėja per šitas vietas, tai ne man su savo kukliais mažais ratukais. Čia šiek tiek gilu. Ne man su savo kukliais mažais ratukais važinėti po tokias vietas. O upė, tai čia viskas normaliai. Tik tais neaišku, kiek klampu joje. Gali būt, kad labai staigiai pradėtume smigti gilyn. Nes šita vieta labai molinga. Tai šiam kartui ačiū ne. Bandysim kažkaip apsisukę išvažiuoti. Tirpstantis sniegas pusę kalno sunešė
į apačią. Ant kalno molis. Va, saulė leidžias. Panašu, kad važiuosim namo. Jeigu sugebėsim išvažiuoti, aišku. Reikia per daug savim nepasitikėti. Dar nusivalom langą paskutinį kartą. Ir važiuojam, tikėkimės namo. O čia kaip giliai. Nieka nebus lėtai važiuoti, žinok. Dėl to varyk greičiai. Važiuojam netiesiai. Oj. Lip. Ir lipom jau šitą provežą. Toliau nėra sukibimo jokio, tik smygis žemyn. Nieko nematau, valytuvų jungt negaliu, nesimato kur važiavom. Oi, stresas lygioj vietoj, bet jau turim daug greičio. Per daug nebuvo, kad neužsineštų. Šiuo ui, čia giliai. Gerai. Čia labai giliai. Bet vis dar kasamės. Ten bola kažkokia. Prašom kelio taisytojų. Mes norim namo. Viskas. Gerai. Laisvė. Mums pavyko. Nežinau kaip jum, bet aš jaučiau stresą. Net langus užnešė iš tos stresą. Sėkmingai pabėgau iš klampaus miškovežių kelio. Saulė nusileido, sulaužiau veidrodėlį, dar daugiau subraižiau šoną, pamečiau slenkstį ir truputį apdaužiau galinę lempą. Šiandienai gana. Kol dar Fordas važiuoja savo eiga, lekiam namo. Maršrutas iš safari, todėl jo pasidalinti negalėsiu, bet nuorodą į brastų žemėlapį būtinai pridėsiu. Orai pradėjo šalti, panašu, kad žiema trumpam grįžta. Apsitvarkius Fordą reikės važiuoti link Tauragės. Panašu, kad ten brastų koncentracija didžiausia. Šiandienai tiek. Ate.